Na, sveiki, kaip gyvenate? Šiandien lapkričio 8 diena ir dabar Japonijoje prieš 3 valandą nakties, kaip visada. Ir jo, šiandien aš kalbėsiu apie ir Japoniją, apie tai, kad ką geriau išvengti, kai esate Japonijoje. O būtent čia yra marškinėliai iš Lietuvos Dainų šventės. Na, matote. Na, būtent aš tai gavau iš šeimos, lietuviškos šeimos, pas kurią, šią vasarą būtent nakvojau kelias dienas, arba daugiau. Beveik savaitę. Truputį mažiau nei savaitę. Na, būtent. Na, kaip dovana aš gavau. Labai man patinka. Na, faina. Jo, tikrai aš norėčiau sugrįžti į tą laiką. Na, dabar Japonijoje galiausiai ruduo atėjo. Na, dabar lapkritį tai normalu. Na, bet šiais metais iki būtent spalio pabaigos buvo šilta. Ir jo, man patiko toks oras, šiltas oras. Bet ruduo atėjo ir šalta buvo šiandien. Ir vakar, teisingai vakar. Ir šiandien irgi bus šalta. Na, temperatūra pakilusi tik iki 19 laipsnių. Na, tai žinoma, lyginant su Lietuva, tai šilta, bet man šalta. Ir naktimis tai net mažiau nei 10 laipsnių. Na, tai man šalta, labai šalta. Ir dar lapkričio mėnesį dar, bus šalčiau. Ir gruodį, sausio mėnesį, bus šalta, bus šalčiau. Baisu, man tai baisus laikas dabar. Na, bet, jeigu, turėčiau kalėdas šiais metais, Lietuvoje, tai buvo faina, bet šiandien aš negalėsiu. Nesuspėsiu sugrįžti į Lietuvą šiais metais jau. Na, todėl kitais metais aš sugrįšiu į Lietuvą. Ir ką? Na, todėl. Kalbėsiu apie ką geriau išvengti, kai esate Japonijoje. Na, paprastai Japonijoje. Na, aš žinau, kad jeigu žiūrite šį video, tai reiškia, kad planuojate atvykti į Japoniją netrukus. Ir tai, ką šiandien kalbėsiu, bus galbūt naudinga, galbūt jums. Ką geriau išvengti Japonijoje? Na, kai skristi į Japoniją, skrendate į Japoniją. Tai pirmiausiai, vasara. Japonijos vasarą geriau išvengti. Na, geriausiai išvengti Japonijos vasarą. Dėl to, kad tai per karšta, per drėgna. Negalite lyginti su lietuviška vasara. Visai negalite. Pavyzdžiui, Lietuvoje būna irgi karšta. Būna 33-5 laipsniai irgi būna. Japonijoje irgi 3-5 laipsniai būna, bet ta pačia temperatūra, nors tai ta pačia temperatūra, Japonijoje dar karščiau galite jausti. Tai dėl to, kad pas mus yra drėgmė. Labai aukšta drėgmė. Labai. Negalite lyginti su lietuviška vasara. Būtent šiuo metu rugsėjo mėnesį mano draugė iš Lietuvos būtent atvyko gyventi Osakoje, Japonijoje.
Ir, na, rugsėjis Japonijoje tai dar karšta, kaip vasara. Dar karšta būtent. Ypač šiais metais buvo karštesnė vasara. Ir, jo, jai buvo labai karšta. Na, jis tikrai, jo, kentėjo, jo, nuo tos japoniškos vasaros būtent. Dėl drėgmės, jo. Na, aš anksčiau jai sakiau, kad Japonijoje dar karščiau. Ir jo, ji pripažino, kad Japonijoje karščiau nei Lietuvoje. Ir jeigu taip karšta Japonijos vasara, tai nekils noro eiti laukan, į lauką. Na, tikrai, norisi tada, būti namie, viduje visą laiką, pastate. Nenorisi eiti laukan, nenorisi pasivaikščioti lauke. Tikrai. Ir nenorisi keliauti, žinoma. Nebus noro keliauti po Japoniją, kai taip karšta ir drėgna. Ir jo. Na, nors yra, žinoma, noras pamatyti gražų vaizdą arba plaukti jūroje, ežere, bet yra labai, kaip sakyti, lietuviškai, pamiršau, trukdymas, na, didelis trukdymas, kad išeiti iš namo. Jo. Sunku išeiti iš pastato. Vasaros metu Japonijoje. Na, būtent, aš sugrįžau į Japoniją iš Lietuvos šį rugpjūčio mėnesį. Ir aš turėjau planus keliauti truputį pakeliauti po Japoniją. Bet galiausiai aš daug nekeliavau, nes man nenorėjosi paprastai išeiti iš namo. Per karštą lauke. Ir net kai keliauji vasaros metu, tai ilgai negalėsite būti lauke, nes labai karšta. Labai. Net Japonijoje, net naktimis labai karšta ir drėgna. Na, truputį geriau nei dienos metu, nes nėra saulės, bet vis dar labai karšta. Ir nenorėsite būti lauke, paprastai. O Japonijos vasara būtent prasideda jau nuo birželio pabaigos, arba kartais, aš pamiršau žodžio. Liepas, jo. Arba nuo Liepos pradžios iki rugsėjo pabaigos, o per šiais metais, iki rugsėjo pabaigos. Jo, ir jau spalio mėnesį truputį geriau. Ir nėra taip sunku būti lauke jau spalio mėnesį, todėl beveik 3 mėnesiai. 3 mėnesius geriau nekeliauti po Japoniją. Todėl, jeigu turite planą atskristi į Japoniją, tai geriau išvengti Liepą, rugpjūtį ir rugsėjį.
nes negalėsite keliauti po Japoniją. Paprastai nebus noro. Nebus noro keliauti po Japoniją, kai atvyksite vasaros metu. Tikrai. Tikėkite. Tikrai Japonijos vasara tai kažkas kito. Jo. Ir be to, aš pasiūlyčiau išvengti atvykti į Japoniją birželio mėnesį. Irgi būtent. Aš pamiršau apie tai pasakyti, nes Japonijos pagrindinėje saloje, tai didžiausia sala, Honshu vadinasi. Saloje yra Tokijas, Kyotas, Osaka, tokie pagrindiniai miestai, Japonijos miestai. Ir pagrindinėje saloje lietaus sezonas būtent prasideda nuo birželio mėnesio. Ir tada daug lyja. Labai daug lyja. Ir dėl to tai apsunkina jūsų kelionę po Japoniją. Galima keliauti, bet jeigu dažnai lyja, tai visada nenorite tam, kad oras būtų visą laiką blogas, ne? Todėl, birželio mėnesį geriau išvengti. O dar Japonijoje yra pietinės salos. Pietinėje dalyje būtent, Japonijos pietinėje dalyje, ten, kur yra, tas regionas būtent vadinasi Okinava. Ir Okinavoje būtent truputį anksčiau prasideda lietaus sezonas, įprastai nuo gegužės vidurio iki birželio vidurio arba pabaigos tęsiasi lietaus sezonas Japonijos pietinėje dalyje. Bet Japonijos šiaurinėje dalyje, šiauriniausia sala, Hokkaido vadinasi, tam būtent lietaus sezonas. Lietaus sezono nėra. Todėl, jeigu norite keliauti birželio mėnesį, tada geriau keliauti tik po Hokkaido salą, kuri yra Japonijos šiaurinėje dalyje. Arba vasaros metu, jeigu tikrai norite keliauti po Japoniją vasaros metu, tai galima keliauti po Hokkaido salą. Bet ten irgi, miestuose būna labai karšta, bet truputį geriau nei Tokijuje, Osakoje, Kyote, truputį geriau. Kyotas, tai seniausias miestas Japonijoje, buvusis Japonijos sostinė Kyotas. O Kyotą tikrai geriau nelankyti vasaros metu, nes šis miestas yra vienas drėgniausių miestų Japonijoje, dėl to, kad pats Kyotas, pats miestas yra apsuptas kalnų. Ir dėl to drėgmė, dėl to, kaip sakyti, dėl to drėgmiau būtent yra, nes nepučia vėjas ir vanduo, kaip sakyti, vanduo susirenka mieste, tada dėl to drėgmė tampa didesnė. Todėl tikrai aš nepasiūlyčiau atvykti į Kyotą vasaros metu. Tikrai ne. Niekada geriau nelankyti. Ir be to, ką geriau išvengti? Tai būtent įlipti traukinius anksti ryte, nes ypač Tokijuje, Kyote, Osakoje, didesniuose miestuose geriau išvengti
įlipti į traukinius, važiuoti traukiniu anksti ryte. Tai dėl to, kad jau žinote kodėl, nes daug žmonių vienu metu važinėja į mokyklą arba darbą, dėl to traukiniai tampa labai perpildyti, labai be galo. Paprastai traukiniuose nėra erdvės, visiškai nėra erdvės. Ir jo. Na, gali būti sulaužytas. Tavo kūnas gali būti sulaužytas dėl kitų kūnų. Jo, tikrai tai skauda. Skauda būti traukiniuose. Negalite, ne? Ir galbūt turėsite lagaminą arba kuprinę, tai dar tai sunkiau važiuoti traukiniu anksti ryte, tai tikrai nepasiūlyčiau, tikrai. Na, jeigu norite patirti tą pragarą, tai galite, bet geriau neturėti nieko. Arba paprastai turėti tik mažą kuprinę. Jo, jeigu norite patirti tą perpildytą traukinį. Bet aš tikrai nepasiūlyčiau. Ypač vasaros metu geriau neįlipti. Tai dėl to, kad jeigu žmonės, daug žmonių yra traukinyje ir nėra erdvės, tada, kai kurie žmonės būtent pačiame traukinyje karšta, nors oro kondicionierius veikia, tai žinote, daug žmonių prakaituota ir kai kurie žmonės kvepia labai blogai. Tai smarvė paprastai. Tai visą laiką reikia kvėpuoti tą smarvę traukinyje. Tai pragaras, tikras pragaras, būti perpildytame traukinyje vasaros metu. Jo. Nepasiūlyčiau, visai aš nepasiūlyčiau važinėti traukiniu anksti ryte. Ir kitas dalykas, tai irgi susijęs su minia būtent. Geriau išvengti šventės. Geriau išvengti šventės Japonijoje. Japonijoje būtent daug yra švenčių. Ir beveik kiekvieną mėnesį yra tokios šventės, kurios tęsiasi 3 dienas iš eilės. Beveik kiekvieną mėnesį būtent toks savaitgalis yra. Ir kai yra tokios mažos šventės, kaip sakyti, mažos atostogos, 3 dienų atostogos, tada daug žmonių keliauja. Tai reiškia, kad transportuose, autobusuose, skrydžiuose, traukiniuose perpildyta. Labai. Ir kai lankysite įžymybės, populiarias vietas, tai tada irgi yra minios ir negalima iki galo mėgautis laiku. Daugiau yra streso, nors tai kelionės metu. Jo. Ir Japonijoje tai tikrai, baisu, kai yra šventės tikrai. Ypač gegužės mėnesį. Nuo būtent balandžio pabaigos iki gegužės pradžios būtent yra yra ilgos atostogos, vadinasi Golden Week. Tai auksinė savaitė. Ir tada daug žmonių
daug žmonių būtent turi daugiau nei 7 dienų atostogos. Ir tada daug žmonių keliauja vienu metu. Tai reiškia, kad visur yra minios. Visur. Stotise traukiniuose, oro uostuose. Visur. Kiekvienoje įžymybėje irgi didelė minios. Tikrai didelė minios labai. Negalima paprastai mėgautis laisvu laiku. Tikrai. Daug streso. Man nepatinka būtent, kai visi žmonės turi laisvą dieną ir atostogas ir keliauja vienu metu. Nesuprantu, kas įdomu apie tai, ne? Jeigu norite keliauti su draugais arba su šeima, lengva planuoti kartu keliauti, bet aš jaučiu, kad nereikia keliauti tokiose šventėse, kai visi japonai keliauja vienu metu. Visi japonai iš visų regionų keliauja vienu metu. Ir tada kainos auga žymiai brangiau ir visur kiekvienoje vietoje yra minios, didelės minios, traukinyje, perpildyta, autobusuose, skrydžiuose, perpildyta. Kas įdomu? Aš to nesuprantu būtent. Nieko gero, kai yra Japonijoje šventės, tikrai. Nieko. Tai geriau išvengti. Ypač gegužės mėnesį geriau išvengti, jeigu keliausite po Japoniją. Ir dar ką geriau išvengti Japonijoje? Būtent užsieniečiai bei japonų labai mėgsta kvepalus. Perfume. Būtent, japonai irgi naudoja, bet aš jaučiu, kad kvepalai, kurie parduodi Japonijoje ir užsienyje, ypač Europoje, tai skiriasi. Aš jaučiu, kad kvepalai, kurie parduodami užsienyje, yra stipresni, turi stipresnį kvapą, būtent. Atsiprašau. Ir būtent japonai nemėgsta tokius kvepalus, tokių kvepalų, kurie labai stipriai kvapą. Ir dažniausiai užsieniečių turistai pasikvepina šitais kvepalais ir labai stipriai kvepia traukinyje, autobusuose. Ir aš kartais girdžiu, kai japonai skundžiasi tuo kvapu, kad per stipriai kvepia, per stipriai. Aš pats asmeniškai pripratęs, todėl aš nerūpinuosi, bet jeigu kvapas man nepatinka, tai tikrai tai kankina. Bet ir japonai, dauguma japonų būtent niekada nebuvo užsienyje, tai nežino, kaip atrodo užsienyje. Nežino, kad užsienyje daug žmonių naudoja kvepalus. Naudoja tokius stiprus kvepalus. Todėl japonai tada nustemba.
Nustebo, kai učeniečiai naudoja tokius stiprius kvepalus. Jo. Ir jiems dažnai nepatinka tokie kvapai. Todėl geriau nenaudoti taip daug. Truputį vieną kartą. Naudokite vieną, kaip sakyti, push. Lietuviškai, nežinau, spaudimas. Tik vieną spaudimą ir viskas. Arba du spaudimus, kvepalus ir viskas, ne? Tada nebus stipriai kvapa. Galbūt. Jo, nekvepuosiu taip stipriai. Arba, jo, Japonai dažnai skundžiasi, kad užsieniečiai kvapa blogai. Bet aš nesakyčiau, kad ne tik užsieniečiai. Japonai irgi, ypač vyrai, kvapa blogai į vasaros metu. Bet jo, skundžiasi dažnai apie žmogaus kvapą. Skundžiasi žmogaus kvapu dažnai. Japonai tikrai kreipia dėmesį į kvapą, ypač Japonės. Japonės ypač kreipiasi dėmesį į kvapą, žmonių kvapus. Ir jo, todėl geriau naudoti truputį kvepalus arba paprastai naudoti kažkokią priemonę, kuri padeda panaikinti smarvę. Būtent, nežinau, ar Europoje yra tokie produktai, bet Japonijoje būtent daug tokių produktų, kurie padeda sunaikinti smarvę. Pavyzdžiui, savo kojų smarvę arba savo kūno smarvę. Ne visiškai nenaikina smarvės, bet tai truputį padeda. Truputį. Arba, tai tikrai priklauso nuo žmogaus galbūt. Jeigu šitas žmogus įprastai nekvapa daug, tada jo, tai daug padeda. Sunaikinti smarvę. Japonijoje daug tokių priemonių būtent produktų parduodama. Ir aš irgi naudoju tokius produktus, kurie naikina smarvę nuo savo kūno arba kojų smarvę. Nes jo. Man irgi nepatinka, kai aš blogai kvapa. Kai mano kūnas kvapa blogai. Man irgi nepatinka ir tai visai nepatogu, ne? Todėl jo, aš tai naudoju. Jo, ir jo, vasaros metu todėl geriau kreipti dėmesį į tai, ką valgai įprastai. Todėl tai padeda nekvepuoti blogai. Nekvepuoti, ne? Kvepuoti tai... Pamiršau žodžio, kurde. Oddychać, tai lenkiškai. Breathe, angliškai. Kvapti. Kvapti, jo, kvapti, nekvepuot, kvapti. Jo, todėl Japonijoje geriau išvengti kvapti blogai. Paprastai kreipkite dėmesį į savo kūno kvapą Japonijoje, kai būsite Japonijoje.
ypač vyrai. Nes Japonijoje irgi, vyrai dažniausiai, kvepia blogai, ne? Jo, man irgi reikia tikrai, kreipti dėmesį, tikrai, Jo. Tokius dalykus galbūt, geriau išvengti Japonijoje. Dar turbūt yra, bet dabar aš negaliu sugalvoti daugiau. Kol kas, pagrindiniai, dalykai, kurios geriau išvengti Japonijoje, tokie dalykai. Savo kūno kvapas ir perpildytus transportus Japonijos vasarą, Japonijos lietaus sezoną geriau išvengti. Tokius dalykus. Jo, tai viskas šiandien. Iki ir gero rudenio. Ruduo, rudens, gero rudens. Iki. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!